ცერეთი მიყვარსა ყველნად მიყვარდა არცა ხალაბო. Šiandien yra puikia proga mums visiems lyg iš šalies pažvelgti į save ir įvertinti savo indėlį į krašto gerovę. Gera proga padėkoti tiems, kurie šiais metais išsiskyrė iš kitų sėkminga verslo pradžia, naujomis iniciatyvomis, išskirtinė parama krašto kultūrai, ar tiesiog tuo, kad rūpinasi savo darbo aplinka, taip darydami gerą visai krašto bendruomeniai, džiugindami svečius. Šitas konkursas yra verslo žiburiai, organizuojamas trečią kartą rajono savivaldybės. Kiekvienais metais vis tengiamasi atrinkti ar vieną ar kitą kriterijų pasirinkti. Tai pirmais metais buvo pasirinkama jaunosios organizacijos, verslo pradžios, sakysim, inkubacinės organizacijos. Pernai metais apdovanojame tuos, kurie daugiausia sumokėjo mokesčių valstybei. Šiais metais buvo rinktas iš būtent tuo aspektu, kaip ir paminėjo Rita Kripaitinė kooperatyva, kad mes pasižiūrėjom atidžiai, tai kągi mes turim šalia. Galime didžiuotis, nes šie apdovanojimai liūdėja inotyvaus atsakingo verslo kūrimo jūsų šalyje. Verslo, kuris stalo kartu su jumis, yra aplinka. Juk saulė, vėjai ir vandenį mes turime čia pat, tai reikia pavažiuoti kelis kilometrus link Rubikių. Ir štai čia pat įsikūręs Gradialė Anykščiai. Gradialis atkeliavo į Anykščius, Gradialis yra ir Palangoje. Du nuostabus miestai, kurie apsijungė. Laikas grožis, ta gera dvasia, būna abiejose miestuose. Jūs visada esate laukiami. Kiek Anykščių Gradialė tiek Palangos. Ačiū Jums. Turime nuostabų spa, kuris tiesiog kviečia mus apsilankyti jame ir pasipalsėti žalio pušyno prieglobstyje. Ačiū verslininkams. Jūs iš naujo atradote Anykščių šilelį. Labai smagu būti įvertintiem ir kalbu viso kolektyvo, visos Pavilnius kolektyvo vardu su tokia nominacija. Ką tai reiškia, tai įvertina padarytą darbą ir pareigoja tam tikram darbui ateities. Džiaugiamės, kad Anykštėno Vygantas Čiukšio ir jo komandos nariai mūsų Anykščių miesto daro dar gražesnį. Ačiū Jums. Viskas laimai sekasi, jį tikrai surado laimės pasagėlę. Linkime poniai laimai tvirtai laikyti laimės pasagėlę ir niekada jas nepamesti. Ačiū labai. Nors ir labai gyvenime nesiseka, vis tiek galvokime apie kitus. Tos eilės labai tinka Anykščių vartotojų kooperatyvo vadovams. Net ir sunkiais verslui metais kaip šitie, jie padėjo išsaugoti darbo vietas Anykščių mieste ir rajono gyventojams. Buvo pastebėtos tos įmonės, kurios šiais metais įsikūrė kaip Gradialė, Spa Vilnius, kurios sukūrė ir daug darbo vietų. Ir na, galima sakyti, jie jau pradeda garsinti Anykščius. Bet buvo pastebėta ir pavyzdžiui, Anykščių vartotojų kooperatyvas, kuris Anykščiuose dirba praktiškai nuo pokario. Ir tas verslas, netgi keičiantis santvarkoms, jisai nežlugo, bet ir toliau vadovavimas Ritos Kripaitinės, tikrai šaunios verslininkės, pakankamai gerai laikosi. Nuoširdus ačiū, turbūt pirmiausia už tai, kad pagaliau buvom pastebėti. Tie, kurie atsiranda, tie, kurie įsikūrė naujai, juos tikrai visada labai paprasta ir lengva atkreipti dėmesį. O tie, kurie yra daug metų šalia,
jie lyg ir nieko ir neįsiskiria. Taigi iš tikrųjų labai nuoširdus viso savo kolektyvo vardu, tariamas jums visiems įvertinusiems, ačiū. Tu esi trupai namai, radoliu gauč radį į labo, ima daromas į marų lisuit, kūlį ar gavį į javą, ima daromas į marų lisuit, kūlį ar gavį į javą. Kultūra kūrė žmonės, ir ne tik tie, kurie tiesiogiai prisideda prie kultūros vyksmų, bet ir tie, kurie savo parama, vieni finansinė, kiti jokiais pinigais nepamatuojami, prisideda, kad kultūra taptų kiekvieno savastimi. Netrukus dėkosime tiems verslininkams, kurie šiais metais labiausiai prisidėjo remdami rajono renginį. Žinau, kad ne tik aš viena jaučiu didelę skolą šitai mielai komandai, kuri skola tą moralinę, skola tokį supratimą, kad kupiškėnai, žmonės, kuriems rengis turėtų būti ne taip ir įdomu, kas vyksta mūsų Anykščiuose, arba neturėtų kažkokios taip paskatos skleisti žinią apie tai, kas vyksta pas mus, labai su meilė ir su tokiu tikrai labai jautriu žvilgsniu. Mums labai tokiu paprastu, tikru, neiškreiptu, nes neužmautam kažkokio patinka, nepatinka kurpalių, bet tiesiog objektyviu žvilgsniu. Ir aš galiu pasakyti, tikrai tema info man pačiai labai inspiruo tuo, kad jūs gerbėt žmogų. Va čia man svarbiausia. Ir šiandieną mes dar taip pat apdovanojom ir gražiausiai tvarkomas kaimo turizmo sodybas ir įmonės ir įstaigas, nes na, Anykščiai, kadangi mes siekėm kurorto statuso, mums labai svarbu ir aplinka, ir todėl netgi buvo ir vienas ir verslo atstovas, panas Čiušys, apdovanotas už labai gražiai sutvarkytą aplinką ir įmonės, įstaigos, ir žinoma, kaimo turizmo sodybos, kur irgi tai yra labai svarbu, kada atvyksta žmogus į ilsėtis, labai svarbi ta aplinka ir na, jeigu jūs nuvažiuotumėte iš tiesų į Barono vilą, kuri buvo šiame pripažinta gražiausiai sutvarkyta aplinka, tai tikrai ten tie 5 gandriukais kaimo turizmo sodybai suteikti ne veltui, nes viskas tikrai tvarka, švara, gėlės, aišku, gamta, tai tikrai yra ką pažiūrėti. Svarbu visą laiką, kad savivaldybė, miestelis dirba kartu su verslininkais, kad jie dirba išvien ir šitas renginys yra to įrodymas.